Nepaisydami raginimų mokėti valstybei mokesčius sąžiningai, kai kurie verslininkai ir paslaugų tiekėjai mieliau renkasi šešėlį. Norėdami mokėti mažesnius mokesčius, jie slepia savo pajamas, neišrašo sąskaitų faktūrų, neduoda kvitų. Norėdama tuo įsitikinti, pamėginau pasisamdyti plytelių klojėją. Skelbimą radau internete. Labadiena. Čia pagal skelbimą norėjau paklausti, kiek pas jūs kainuoja metras plytelių pakloti vonioje? 15 orientuotis. Čia jūs rašot, nerašot? Kaip norit, galiu surašyti. O dabar pamėginsiu įsinuomoti eskavatorių. Neva pievelį išlyginti. Kiek kainuotų, nežinau, darbas, ar čia valandom, ar kaip skaičiuojama? Dekrizavimo kaina aro 25 eurai. Jeigu sąskaitų jokių nereikia, nebus pigiau? Tai šiom kainą sakau, bet sąskaitų. Jeigu būtų sąskaitos, būtų brangiau. Kaip įsitikinome, rašyti kvitų, nuo kurių priklauso mokesčių dydis, paslaugų teikėjai nenori. Šešėlinė ekonomika anot vyriausybės Lietuvoje trečdaliu didesnė nei Europos Sąjungoje. Šešėlis tai ne vien kontrabandinės cigaretės ir alkoholis, nesumokami mokesčiai, bet ir atlyginimai vokeliuose. Tai iš tiesų mums neleidžia gauti į biudžetą tų viešųjų pajamų, kurios galėtume panaudoti labai prasmingiems dalykams. Šiandien mes kaip pasirinkom tokį būdą, tai yra švietimą. Turbūt niekam nenaujona, kad švietimui pinigų trūksta visą laiką ir norisi, kad mūsų mokyklos būtų modernios, interaktyvios, tokios, kokios yra čia. Pasak premjero, dalį iš šešėlio ištrauktų pinigų kitais metais planuojama skirti mokykloms, kad galėtų įsigyti naujoviškų mokymosi priemonių. Dalį jų moksleiviai galėjo išbandyti jau dabar. Virtualų skrydį į kosmosą, kurio įranga kainuoja apie 5000 eurų, išbandė ir premjeras. Tarp kitko labai įdomi sistema ir pojūtis. Aš realiai nebuvau, bet matyt, arti realybės. Pasak vyriausybės moksleiviai, ta karta, kuri dar nesusidūrusi su šešėliu, būtent jiems aktualu išaiškinti mokesčių svarbą. Paklausime, kaip vaikai supranta šešėlį. Kas jūsų galva yra tas šešėlis? Kaip jūs suprantate? Net nelabai įsivaizduoju, nelabai įdomios tokiais dalykais. Šešėlis, tai aš manau, kai būna saulė ir kai žmogus uždengia, arba kai mokesčiuose būna, kad žmonės nemoka mokesčių ir taip Seime vadina šešėliu. Jeigu pareikalautų kyšio, ką darytumėt? Nežinau, net realiai neįsivaizduoju, bet greičiausiai su policija susisiekčiau su tėvais. Jauna karta, jai nebereikia įrodinėti, kad šešėlis turi trauktis. Jų vertybinės nuostatos yra labai aiškios. Ir noriu paprašyti atlikti tokius namų darbus. Grįžę namo, paklauskite savo tėvų, ar imate atlyginimo vokelį. Vien kitais metais planuojama iš šešėlio ištraukti apie 200 milijonų eurų. Tačiau ekspertai sako, kad tiksliai suskaičiuoti, kiek ištraukiama iš šešėlio, neįmanoma. Planuoja ištraukti kiekviena vyriausybė ir kiekvienai nepavyksta. Ir problema, kad visos priemonės yra nukreiptos dažniausiai į kovą su pasiekmėmis, o ne su priežastimis. O šešėlio didžioji priežastis yra aukšti mokesčiai ir maža gyventojų perkamoji galia. Šešėlį mažinti valdžia tikisi per kvitų loteriją, kurioje žmonės užregistravę čekius gali laimėti pinigų, taip pat per aktyvius mokesčių inspekcijos patikrinimus. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.